Turime užsidėję tinklelį aplinkui langą vienodu atstumu. Ką aš naudoju šitiem deformaciniam tinkliukam pjaustyti, tai naudoju štai tokią plastikinę pjaustyklę. Atsipjauni su pjūkliuku, kur tau reikia pjauti, ir toliau plastmasę nupjauni su metalo pjūkliuku. Dabar atsimatuojam 47 cm. 47 cm baigėsi ties čia. Nusipjaunam taip. Prasipjaunam šitą dvipusę juostą lipnę. Pasidedam ties 90 laipsnių kampo pjovimo tarpeliu. Ir nusipjaunam. Štai nusipjovėm. Einam patikrinsim, ar teisingai atsimatavom. O, žiūrėkit, dar per daug. Dar centimetrų kokį reikia nusipjauti. Tai pakartojam tos pačius žingsnius ir klyjuojam juostelę. Nu. Cool. Einam klyjuoti viršutinį. Turim atsimatavę 1,5 m. Tai ties va čia. Nupjaunam. Nupjaunam čia. Ir šitą dalį einam nupjauti su metalo pjūkliuku. Sudėtingiausias dalykas, ilgiausia kraštinė užpjūvas. Tai vėlgi, nulupam apsauginę plėvelę. Aišku, esam atsižymėję ant rėmo tam tikrus žymenis. Užklijavom ilgiausią kraštinę. Tai dalis ir jis štai toks. Dabar reikia čia sugalvoti, kiek aš noriu turėti sieną įsikišimo. Tai yra, galvoju dabar čia dėti arba metalinį kampuką, arba dėti kampuką su iš karto paruoštu armavimo tinkleliu. Taigi, dar vienam langui apklijavom deformacinius tinkliukus. Čia šitam langui dar apklijavau dažymo juostelę aplinkui perimetrą. Iš esmės šitą langą galima jau gruntuoti prieš armavimą. Tai angai dar reikia užklijuoti dažymo juostą ir irgi bus galima armuoti. Šitos kampukus dėsim tada, kai normuosim visas sienas. Šitam langui deformacinius tinklelius, deformacinius profilius irgi suklijavom. Ir galima matyti, su pasidaręs lazeriuką, kad matyti būsimas sienas, kurios turėtų būti nuo palangės, reiškia nuo čia 23 cm. Tiek vat yra vietos, kur reikės kažką daryti, ar tai užtinkuoti, ar tai dėti klyvoti plėteles, čia dar nežinau ateities perspektyvų šitoje vietoje. Tai nusipirkom va tokią pjaustyklę plėtelėms, nes mums reikia šitoje vietoje pasiklyvoti plėteles, kad bent jau gražiai va čia juosto tokio sueit. Turim tai, kad pjauni ir gali atlaužti pačią plėtelę, plius gali išgręžti, nu, išriešti skylę, pavadinkim. Tai tokio features o kitos kaip ir neturėjo. Taip, nežinau, bandysim, eksperimentuosim, žiūrėsim, kas gausis. Tai išsibandysim ir ateityje, kuomet reikės klot plėteles, kaip sakant, nusipirksim geresnį įrankį, o dabar pačiai pirmai pradžiai mes bandysim važiuoti su šitom stakliu. Sumaišom plėtelių universalius klyjus. Pradėsim klyvočinais plėteles, tai važiuojam į kadrą, kaip dirbam. Bandysim atpjaut plėtelę. Beveik, nu, čia reikia biškį palyginti. Pasieksperimentavimui pirmą kartą, manau, čia bus gerai. Jo labiau, kad kažkada ateity gal prieisim mes prie to rūsio tvarkymo. Tai jeigu prieisim prie rūsio tvarkymo, tada ir, sakant, susidėliosim tas plytelės jau pagal gulšiuką ir pagal tikslų išmatavimą. Dabar pradžiai užteks. Kadangi šitos plytelės, viena iš jų šita nebuvo paruošta, kitos buvo paruoštas, tai
Mes jų nepjaustam, rodė viską, ką pjaustam šiai akimirkai. Ir dabar eisim va čia jas, sudėsim šitą juostą, jinau sumaišom mišinį ir einam klijuot. Kaip matot, po truputį klyvojasi plytelės. Tai nevogai iš tikrųjų čia gaunasi. Aišku, kelias plytelės esam suskaldę, sudaužę. Nu, nesudaužę, tiesiog per prievartą grūdau. Tai viena trauks buvo skylus. Nu va, užsiklijavom plyteles, palauksim parą, kol jos sustings. Ir tada galėsim užbaigti angos armavimą ir tada galėsim apsitinkuoti ir nusidažyti. Ir judam jau link pabaigos su vienu iš 5 langų. Pasakot apie šitas stakles, tai visai nieko, tik tais galbūt vienas minusas yra, kuomet pjauni plytelę, tai va šitas va, nes būna, kad stoja ant plytelės, matau, ją bandai pjauti ir biškai skersuoja. Tas nėra labai fainai. Tai dar uždėjom vieną armavimo sluoksnį. Faktas, kad čia dar tinkuosim, tada gražiai kampas susieis, čia irgi dar viskas gražiai susieis, dabar tiesiog viskas jau krenta, viskas limpa ir jo, tikrai jaučiasi, kad armavimo mišinys jisai atlieka savo funkciją, tai yra lipdo ir klijuoja, tai mentelė gerai, tai prie sienos gali priklijuot. Pirmas sluoksnis mūsų armavimo sustingo. Dabar dar reikia čia po padangę sluoksnį. Ir dar antrą sluoksnį uždėsim armavimo aplink visą. Prie šito lango, kuriame jau buvo anksčiau atliktas armavimas, tai dabar bandysim mes jį užsitimpuot su rodbendu. Tai va tokie kasekai, kurie čia yra nelygus, jie užsislėps, čia irgi užsislėps. Matot, nutinkavom, laukim kol sudžius ir eisim prie šlifavimo šitam. Angai, šitai angai. Taigi grįžtame dabar ir iš tos angos. Kaip iš praeitos dienos matom, dar ne visai pilnai sustingiasi yra palangė, tai dar reikia palaukti, kol apstings. Tačiau čia visur kitur aplinkai galima bandyti darytis tai, kas mums yra reikalinga. Užsimaišėm rodbendo ir eisim tinkuoti. Galit matyti, rodbendą nutinkavom.